Šitą, kas žino Wi-Fi'aus pasvardą? Aha, to jau nusifotkinau. A didžioji 423 B didžioji A mažoji 6 brūkšnelis X 2 U brūkšnelis apačioje 1 I ir pala, nežiūri fotkiai. Aš atsimenu. L didžioji 53 C didžioji 0 lauštinis kliausias 4. BAM! Kokie dar slaptažodžiai? Koks Wi-Fi? Dabar neribotas internetas savaitį tik 2,69 €. Daugiau informacijos rasi pildyk.lt. Pildyk pigiausia.